Lydekos Ifigenijos poezija. Kol Izabelė gieda, kol Eugenijus pelkė renka jai mėlynes, pažiūrėkime, ką tuo metu veikia į krantą išmestas upėtakis Igoris ir jį suvedžiojusi lydeka Ifigenija. Žiopčioje vargšas Igoris blaškusi tarsi žioplas karosas, vartokis kaip isteriška aukšlė. Paskui susinervina kaip ešerys, pasimuisto kaip šamas ir pajunta, kad jo taškuotas kūnas rieda, vartosi nuo kalnelio tiesiai srauniojin lakajon. Pūkštelėjęs vandenin, Igoris nesupranta, kas įvyko. Tik plūduriuoja pilvu į viršų, vis negalėdamas patikėti, jog liko gyvas ir sveikas. Paskui žiopteli, įkvepia gaivaus vandens, neria ir pasileidžia pasroviui tarsi strėlė, norėdamas kuo greičiau išnykti iš šio nelaimingo krašto ir užmiršti viską. Savo mylimąją, lydeką Ifigeniją, aštriaragį briedį Eugenijų ir saldžiabalsę lakštingalą Izabelę. O klastūnė Ifigenija tuo metu tupi vieniša lakajos melduse ir laukia, kadagi jos narsusis Igoris parneš pažadėtąją lakštingalą. Burbuliuoja saulydeka, įsikandusi nendrės gabalą ir kuria ant upės dugno įvairius lydekiškus eilėraščius. Aš upėtakį kerėjau, daugel burtų prikalbėjau, jis sutiko man padėti ir lakštingalą nudėti. Gal upėtakis pakliuvo kurį tinklą ir pražuvo. Įdomu, ar jis dar gyvas, gal iškepęs, gal išvirtas. Jeigu jis nebesugrįš, atsiras koks ešerys, kurį bučiniais užbursiu, meilės liepsną jam užkursiu. Ir kai bus jis pakerėtas ir neras pasauly vietos, aš sušersiu jam daug musių, pas lakštingalą nusiųsiu. Kad jis man nesumedžiotų ir kad ji nebegėdotų, mes suvalgysim jie dviese tokią skanę, riebę, šviežią. Eiliavo įsijautusi lydeka ir nė nepastebėjo, kaip prie jos priplaukė iš tolimųjų medžioklių sugrįžęs upėtakis Igoris. Igariokas pritikino iš nugaros ir ėmė pro lydekos petį skaityti, kągi ten mylimoji lydeka ant upelio dugno rašo. Ir ūmai lyg koks perkūnas trenkė taškuotą upėtakio kūną. Jis suvokė, kad yra menkas žaisliukas gudriosios lydekos pelekose. Ach, tu išdavikė, melagė, nedėkingoji, sušuko įsiutęs upėtakis Igoris. Ojojoj, į save pasižiūrėk, banditas, parazitas, kontrabandininkas, neliko skolinga Ifigenija. Tai štai koks tikrasis tavo snukis, pro sukastus dantis sušvokštė upėtakis užgautas iki sielos gelmių. Tada įsižiojo kaip ryklys ir puolė lydeką išdavikę rašinėjančią tokius šlykščius eilėraščius. Jau ketino praryt, bet Ifigenija buvo truputį per didelė ir įstrigo gerkliai. Nei pirmin, nei atgal. Ne tavo nesuvalgyti, vesoti, gėdino Igorį pusiau praryta Ifigenija. Aš tau per didelė, įspjauktus stojau, susijęsko kokią silkę. Nebegaliu, inkštė išsigandęs ir pasimetęs upėtakis, nei pirmin, nei atgal. Taip ir liko Igorėlis, nei pavalgęs, nei atkeršęs. Plaukė juodu su lydeka pasroviui, juokingai makaluodamiesi, o pakeliui sutikti gružliukai tik juokėsi iš jų ir kartojo senų šamų patarlę. Igorį reikėjo 9 kartus pamatuoti, o tik 10 ryti.